Sveiki, šį kartą pasimokysime įdomų ritmą. Tikrai. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Kaip girdėjote, šis ritmas turi daug sudedamųjų dalių. Už tai jis yra ne tik įdomus, šiek tiek reiks laiko, kad jį išmokti groti, bet ir labai perspektyvus. Jį valdžius jūs tikrai galėsite papuošti savo atliekamas dainas ir kūrinius, nes jis turi labai didelį potencialą. Pabandom lėtai pasižiūrėti, kaip tai yra daroma. Pirmiausia, dešinę ranką. Aš užgavau bosą. Šiuo atveju, jeigu ėmiau C akordą, tai užgavau bosą penktą stygą. Ir pirmą. Ir jums jau teks pasimokyti labai gražiai, sinchroniškai užgaut du garsus. Kad nebūtų vienas garsus, kitas tylus, pavėluojantis, kažkoks neaiškus. Bet kartu viens ir du garsai skamba vienodu garsumu. Nes paprastai, net jeigu mes užgauname vienodų garsumų, pirma styga, aukšti dažniai skamba garsiau. Tie, kurie klauso, jiems taip atrodo. Ir taip yra, jie skvarbesni. Taigi, jums teks atidirbti šitą judesį. Tuo labiau, kad mes įpratę groti labai dažnai bosas ir į pirštų, o čia teks su pirštų A, vadinama P, I, M, A. Toliau judesys, kaip daroma taip. Smulkesnė pamokėlė jūs galite rasti video, bet šiek tiek priminsiu ir pasiaiškinsim. Tai, kaip aš vadinu, toks išplėstas arpedžio. Kada mes grojame ne arpedžio, greitai. Ne mušimas, bet toks tarpinis variantas. Aš lyg ir mušu, lyg ir groju arpedžio. Kaip tai daroma? Tai pirmiausia, gal jums teko ir pasimokyti daryti spriktą. Vienas, du, trys, ar ne? Laikau visus tris pirštus su nykščiu ir tada vienas, du, trys, viens, du, trys, viens, du, trys. Jeigu aš daryčiau tai per stygas, gautųsi viens, du, trys. Bet kaip matote, tai labai garsiai ir ryškiai. O kada aš groju šitą arpedžio, aš nemušiu taip ryškiai, ispaniškai, ne? Tai pirmiausia, šitą judesį pajaust. Galite įmokytis, pavyzdžiui, kad pajausti per gitarą. Ne? Aš vedu ranką, pasistatęs pirštą ir dabar žiūriu, vienas nukrito, antras, trečias, vienas, antras, trečias, vienas, antras, trečias. Pajaučiu patį skirtumą tarp pirštų. 2, 3. Tada jau viens, sąmoningai 3, ar ne? Vieną judinu, nevedu pirštų arčiau, antrą, trečią. Vieną, antrą, trečią. Vieną, antrą, trečią. Vieną, antrą, trečią. Ir paskui galiu per galiuką įsivaizduodama vieną, antrą, trečią. Ir galiu su laiku taip treniruojantis. Aš galiu ne tik juos užgaut, bet ir reguliuoti stiprumą. Aš galiu stipriai, galiu švelniai. Tas pats ir per stygas, aš galiu ryškiai užgauti, galiu švelniai. Tai šitame ritme, kurį mes šiandien mokomės, aš užgaunu pakankamai švelniai. Taigi jau dvi sudėdamos dalios šito ritmo. Užgavau bosą ir pirmą stygą kartu. Ir sujungiau su išplėstu arpedžio.
toliau viskas eina paprasčiau. Užgaunam pirmą stygą, antrą, trečią ir su nykščiu ketvirtą. Prisimenant arpedžio pastatymą, kiekvieną stygą po savo pirštą, reiškia, su A pirštu užgaunu pirmą stygą, ją palaikysiu ilgiau, nes buvo, ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, antrą stygą, 7 ir su nykščiu baigiau 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kadangi skiriu pirmą stygą, į jau pirmą aukštį garsai skamba ryškiau, bet tuo pačiu jį ir ilgesnė, už tai jį gaunasi kaip akcentas, todėl aš grodamas akordą ir pakeisdamas, pridėdamas papildomą garsą kokį nors, galiu papuošti jį papildomai. Ar ne? Pridėdavau ketvirtą pirštą ir šiek tiek paįvairindavau. Labai gražu, kada aš šitas pirmas trys stygas pirštus nuo jų perkeliu aukščiau ir užgaunu ketvirtą, trečią ir antrą ir darau tą patį, tik tai jau bosas gaunasi su antra styga. Ir tada antrą ilgiau palaikau, trečią, ketvirtą, penktą. Taigi, turėdamas vien tą patį akordą, keisdamas dešinės rankos pirštus aukščiau žemiau, aš jau galiu žymiai įdomiau, įvairiau pagroti ir išreikšti tai, ką norėčiau vienam ar kitam kūrinyje. Kaip girdėjote, sugrojau tik du akordus, o spalvų buvo visa paletė. Tikiuosi, kad jums buvo įdomu, naudinga ir jūs turėsite savo ritmų bibliotekoje ir tokį būdą groti dešinę ranką, komponuoti įvairiom dainom ir kūriniams.